Mes patys darysime viską, kad įmonės veikla būtų sustabdyta. Mes norime gyventi savo namuose, norime gyventi nebijodami atidaryti langų. Mūsų vaikai nori žaisti kieme, nebijodami prisikvėpuoti to gerklę griaužiančio cheminio kvapo. Mes norime kvėpuoti. Norime kvėpuoti gaivių jūros orų, kuri mums miesto meras žadėjo prieš rinkimus ir dingo kaip į vandenį. Žmonės, klaipėdiečiai, kaimynai, nenuleiskime rankų, mūsų niekas neapgins, jei patys už save nepastovėsime. Dėkoju, kad atėjote, palaikote ir kviečiu pasisakyti. Kalbėti gali kiekvienas, bet pirmiausia noriu, kad jums žodį tartų moteris, aktyvistė, visuomeninės organizacijos Žalioji banga vadovė Dalia Žukienė, kuri 88 metais stovėjo mitinge prie Grigeo. Pakvieskime ją. Ateikit, ponė Dalia. Mes ant žolės paprastai tik labai garsas atsilieka, man sunku kalbėti. Na, iš tikrųjų neįtikėtina. Prieš 32 metus įvyko žaliųjų žygis, maršas iš Vilniaus, pradžia buvo ir keliavo, tik susiformavę tiesą žaliųjų organizaciją, jau dar ne organizacija, pulkelis žmonių, norinčių suvokti ir įsitikinti, kad atėjo laikas jau po okupacinio laikotarpio laisvai tvarkyti savo gamtinę aplinką. Šitas mitingas buvo tiesiog žaliųjų kelionė per visą Lietuvą ir jie atkeliavo sustodami prie svarbesnių, labiausiai užterštų vietų upių visoje Lietuvoje ir atkeliavo į Klaipėdą, ir tai buvo 1988 metai rudenį, kadangi Klaipėdos celiuliozės kartono kombinantas vadinosi CBK ir visi žinojo žmonės, kad va štai šitoj vietoj, šiek tiek toliau, kiekvieną dieną įmama tūkstančiai kubinių metrų vandens iš Kuršių Marių, apdorojama mediena su to vandens pagalba, marių vandens pagalba, su cheminė medžiagom ir išleidžiama viskas atgal į marias. Todėl, be abejo, tai buvo nepaprastai svarbu. Mitinge dalyvavo daugiau šiek tiek, negu šiandien čia yra, galbūt kokie 300-400 žmonių. Pradėjo formuotis Klaipėdos žaliųjų klubas Žvejonė, buvo iniciatyvinė grupė ir galiausiai tuoj pat už metų prasidėjo, aišku, formuotis savivaldybės, pirmoji kadencija Klaipėdoje susiformavo. Ir visi, kurie mes ten su žaliųjų idėjom, su didžiausiu entuziastu pradėjom dirbti ten, be abejo, pirmieji 10 metų, 20 metų, tai buvo milžiniška įdėta energija, kad sutvarkyti pramonės įmonės, kurios čia yra ant Kuršių Marių kranto. Ir aišku, šita celiuliozės popieriaus kombinatas, kuris dabar vadinasi taip įdomiai Grigeo. Pavyzdžiui, aš kreipsiuosi į vadovą, savininką, milijonierių, kaip pavardė pamiršau, Pangonį, milijonierių pavardės pamiršau kažkodėl, taip, į Pangonį, kad būtų pačioje, po to Grigeo užrašyta ir įmonės tą, kai jinai gamina pavadinimas, tai yra popieriaus ir medžio apdirbimo įmonė. Na ir kągi, pirmus 10-20 metų atsiradusi finansavimu iš Europos Sąjungą, daugybė galimybė komandiruočių, stažuočių, kuriuose dalyvavo ir tuo metu direktoriai ir taip pat ir Klaipėdos vandenų atstovai, aišku, ir savivaldybės, projektai puikiausi, kurie turėjo, sudarė geriausias sąlygas tai situacijai. Atrodo, viskas buvo gerai. Ir įsivaizduokit, dabar jau pasirodo, dešimtmetį ponas Pangonis
su savo visą kompaniją, su savo bendraminčiais kabutėse, tai yra savivaldybė, tai yra Klaipėdos vanduo, tai yra aplinkos apsaugos departamentai, pradėjo vykdyti teroro aktą prieš Kuršių marias. Ir prieš mus visus. Su smarve, begalinė dieną ir naktį, su atliekų dumblo milžiniškų kiekių kaupimu, tai čia viskas darosi jau dumbiuose, ir nežiūrint, įsivaizduokit, kad mūsų Kuršių nerija yra UNESCO pasaulinio paveldo sąraše. Tai ką, aš net neįsivaizduoju, ką dabar reikia daryti. Įdomiausia tai, kad už vakar dabartinis direktorius Eikinas, tarp kitko, aš manau, kad nei ponas Eikinas, nei ten kažkokių kitų, nežinau, yra specialistų ekologų, praktiškai yra nekompetentingi ir tokioj svarbio įmonė, tokioj sudėtingoj situacijoje turėtų dirbti visiškai kitos stipresnės kompetencijos žmonės. Ir pasirodo, nieko daug ką nežada, konkrečiai. Nepasako, va, rugsėjo pirmą nutrauksim kvapus toj vietoje, dumblo susidarys mažiau, nuotekos bus valomos. Tai yra visą laiką kažkokie pažadai. Aš manau ir noriu, kad jūs atkreiptumėt dėmesį, kad visos pramonės įmonės turi gauti savo veiklos pradžiai ir paskiau taip vadinamus taršos integruotos prevencijos ir kontrolės leidimas. Tai galima trumpai sakyti, tik. Įdomu tai, kadangi vis tiek aš nusimanau, suvokiu viso to leidimo esmę, nuo žmonių, nuo gyventojų, nežiūrint, kad yra įstatyme nurodyta, kad turi būti gyventojai, tai yra savivaldybė, turi supažindinti gyventojus, kad štai Grigeo turi tokį leidimą ir kas ten parašyti visuose galimuose taršos mažinimo. Taršos mažinimo ir naikinimo. Štai, dabar įdomu tai, kad šitą leidimą tvirtina aplinkos apsaugos agentūra Vilniuje, bet su Klaipėdos savivaldybės įtaka. Iki vakar, pavyzdžiui, aš net negirdėjau, vakar tik tai perskaičiau vadovų rektoriuose, pirmą kartą, kad galiausiai savivaldybė jau įsikišo į tai ir į prašymą. Prašymas yra pakoreguoti šitą leidimą, ar ne, patvarkyti jų įsipareigojimus, įtvirtinti, pripažinti, kad Klaipėdos savivaldybė atsisako tvirtinti ir pritarti to leidimo tvirtinimui. Taigi, yra mano nuomonė, yra kelias vienas į tą, ką mes jaučiame dabar smarvę. Ir pagal įstatymą, jeigu leidimas nėra galutinai suderintas, įmonė negali funkcionuoti. Ir viskas. Ir dabar reikėtų pripažinti tai, kad Grigeo negali toliau veikti, dėl to, kad yra jų taršos integruotos prevencijos ir kontrolės leidimas, jisai yra nepatvirtintas. Nu kągi, ačiū, kad jūs atėjote. Norėčiau paskutinius dar tokius porą sakinių pasakyti, kad kaip bebūtų taip, tik visuomenė, nepamirškit, tik visuomenė, tik klaipėdiečiai galit pakeisti situaciją. Į tą jau įrodė mūsų dvi, trys, kelios moteris, kurios, pasižiūrėkit, įrodė, iš kokio šulinio, iš kokio amžiaus marvė yra. Kur nuteka nuotekos, nežiūrint, kad tai yra 14 km per visą miestą, ar jos valytos, ar neišvalytos. Tai aš norėčiau, kad mes paplotumėm tom dviem, trim keliom moterim už tai, kad jos atvėrė galimybę sutvarkyti vieną kartą teršiančią aplinką ir mūsų vandenis įmonę. Ačiū. Ačiū, ponė Dalia. Iš tikrųjų, labai džiugu, kad mūsų komanda pilietiškumas gausėja. Noriu pakviesti savo kolegę, su kuria braidėm po kanalą, ieškojom vakarais, naktimis ir taip toliau, iš kur sklinda ta smarvė. Raimonda Zagorė, kuri yra lyg rakštis Grigeo Klaipėda vienoje vietoje. Sveiki.
Sveiki visi. Visą naktį galvojau, kokią kalbą pasirašyti ir ką jums dar aiškiau paaiškinti arba išaiškinti. Kaip visada, nusprendžiau kalbėti tiesiog ekspromptu. Atkreipiant dėmesį tą gėdos lentą, kurioje mes pakabinome Grigeo prezidentą poną Pangonį, Grigeo valdybos narį tam tikrų laikotarpių valdžiusių Grigeo Klaipėdą praeitais metais poną Krutikovą ir taip pat buvusi Fortum direktorių, dabar Grigeo direktorių Tomą Eikiną. Taip pat gėdos lentoj mes turim ir aplinkos ministeriją, ir aplinkos apsaugos agentūrą, ir aplinkos apsaugos departamentą. Taip pat ieškome ir miesto meras neįdingusio. Mes manome, kad būtent šitie žmonės ir šitos institucijos labai daug prisidėjo prie tos situacijos, kas buvo vykdoma eilę metų. Tačiau grįžtant prie šitos situacijos šiandienos, aš noriu visiems klaipėdiečiams, Klaipėdos regiono žmonėms, Lietuvos žmonėms pasakyti atsakingai, kad iki šiol Lietuvos vandenų nuotekų valymo įmonės nuotekas išvalo tik biologiškai ir mechaniškai. Nuo naudojamos chemijos gamyboje, Grigeo naudojo 19 metais 905 tonus pačių sunkiausių, kenksmingiausių chemikalų gamyboje ir kenksmingų aplinkai. Tie chemikalai tarpusavį susijungia, išskiria tos toksiškas dujas. Visos nuotekos, kuriuose yra šitie chemikalai, iki šiol eina į Kuršių marias ir į Baltijos jūrą. Prašome, kreipiamės, kiek išgirs vyriausybė, prezidentas klaipėdietis ir aplinkos ministerija. Imkitės priemonių ir pagaliau sustabdykite tik leidimą šitai įmonei ir tegu įmonė pradeda veiklą nuo nulio. Keisdami technologijas, atsisakydami pačių sunkiausių chemikalų gamyboje, o jeigu to neįmanoma, tada užsidarom ir užleidžiam galimybę vykdyti veiklą daug modernesnėms įmonėms. Ačiū. Mano dukra ką tik tokią mintį pasakė, pasakysi garsiai. Sakė, čia yra smarvės gamykla ir ją reikia išgriauti. Gėda! Gėda! Aš noriu, kad visi palaikytumėte skanduotę. 3, 4. Gėda! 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 Ačiū, šaunoliai! Noriu... Mūsų palaiko ir vairuotojai, kurie kasdien važiuoja pirmin ir atgal į darbą šitos smarvės keliu. Noriu, kad Klaipėdos rajono gyventojų vardu kalbėtų Ketvergių ir Šernų bendruomenės pirmininkė, kuri taip pat landžiojo, braidžiojo po žolynus ir mes tai darysim iki tol, kol nesibaigs šita smarvės problema. Ir norim, kad būtumėt mūsų ramstis. Mes vienas jokių durų neatidarysim. Labą dieną visiems ir Klaipėdos gyventojams ir Klaipėdos rajono. Mes esam susieti tuo 14 km vamžiu, kuris eina į Dumpius. Ir gyvename šalia Dumpių. Kol kas ta smarvė Dumpiuose sumažėjusi. O sumažėjo todėl, kad atiduodamos nuotekos nuo čia. Bet jeigu jas gražins į Dumpius, sėdėsim tokioj pačioj smarvėj, kuri yra šiandien. Ir Dumpiai yra aplink esančios gyvenvietės. Tai tas reikalas yra mūsų bendras. Negali įmonė, kuri naudoja praėjusio šimtmečio technologijas, dirbti šiandien.
Tai todėl mūsų darbas, mūsų siekiai yra tokie ir tikimės jūsų palaikymo. Eisim iki galo. Ačiū. Žmonės, kas norit kalbėti, kas gyvenat kitoj gatvės pusėj? Kas kalbėsite gyventojai? Gerai, dar tėvų atstovė. Esu Vakarų Lietuvos tėvų forumo pirmininkė ir iš tikrųjų atstovaujam tėvus, kurie nenori gyventi Klaipėdoj, kuris mirdi, kuri dvokia, kuri nuodė mūsų vaikus. Jeigu jų vaikai, eidami rytais su tėvais į darželį, tėvų klausia, kas čia smirdi, kas čia nuodija. Ir bet nekartą buvę taip, aš pati esu darželio auklėtoje, kai mums reikia iš lauko parvesti vaikus į grupę, nes yra baisus tvokas. Vaikam smirdi, jie pykina. Ir įsivaizduokit, kokią mes ugdom jaunąją kartą, kuri jos gimtasis miestas yra smarvės šaltinis, nuodų šaltinis. Aišku, nekalbėkime apie tai, kokia mūsų vaikų sveikata, tam yra daug veiksnių, bet kas gali paneigti, kad tai, ką mes uostom, taip pat žaloja mūsų vaikus. Brangieji visi valdininkai, susimastykit apie tai. Ir iš tikrųjų pikta girdėti, kad sako visuomenininkai, jūs turit kovoti, eiti, įrodinėti. Taip, mes tai darom ne vienus metus, o jau dešimti metų. Bet kam yra institucijos, kam yra valdininkai, kurie už tai gauna atlygį. Truputį keista. Ir dar niekas nepasakė tiem, kas sumuoja, kad yra ir dabar baisus dvokas, aitrus. Ir mano pačios dukra sako, mama, man jau skauda galvą. Tai va, kur mes gyvenam. Tiek. Taip, tikrai smirda. Aš noriu paklausti tos mažos mergytės. Ar tau smirda? Ar tau smirda? Nedrasi. Šeimynas stovi su vėliava. Ateikit į priekį. Pasakykit, kodėl jūs čia atėjot. Labai kviečiu. Su vėliava ir su sūnum. Kalbėkit taip, kaip norit, kaip sugebat. Kodėl šiandieną jūs čia? Tai va, atėjau šiandieną pilietiškai, pirmą kartą atsivežiau savo sūnus, nes tai yra svarbu, tai mūsų ateities. Ir manau, kad 21 amžiuje tikrai įmonės, kurios moka tvarkytis ir daryti savo veiklą ekologišką, tikrai neturėtų egzistuoti. Ir aš tikrai neprašiu verslą, verslas visų pono, bet verslas turi būti atsakingas. Dėl to aš čia ir manau, kad turėtų būti mūsų ne šimtas, ne du šimtai liūka čia, o tūkstančiais. Ir turėčiau, aš manau, neprašyti, o reikalauti. Mes turime reikalauti gyventi švarioje Klaipėdoje, švariam pajūrį. Jūs tai čia Lietuvos auksas. Ir kaip aš sakau, pajūris tai Lietuvos Kalifornija. Būkime šviesus, drąsus, linksmi. Ačiū labai šaunu, kad mylit Klaipėdą, kad stovit už Klaipėdą ir už klaipėdiečių šiandien šitam susitikime. Kas dar norite kalbėti? Labai trumpai. Noriu paklausti. Grigėjo vadovybės, kuris sėdi bokšte. Labą dieną, gerbėjus susirinkę aktyviausi piliečiai. Malonu, kad yra tokių kaip Ligita ir taip toliau. Bet aišku, tokių, kaip čia pasakius, gal čia gimstama iš tūkstančių vienas ar panašiai. Reiškia, pas mus yra kita problema. Giluminė, tai yra, neveikia struktūra. O struktūra neveikia nuo 94 ir 6 metų, kai buvo panaikintos buvusios, kad ir tarybinių laikų, apylinkinės tarybos, kada savivalda turėjo prasidėti iš apačios. Apie tai kalba
kurie išdrįsta, politologai kaip Trubavičius ir kiti. Tai va, jeigu kas iš čia esančių pateksite į Seimą, ar dar dabartiniai, jeigu galėsite, į tai atkreipkite dėmesį. Nes tokių objektų, kaip mūsų svirdantis Grigevo ar kiti objektai, jie kartosis. O tokių kaip Ligita ir ją panašių ne visur yra ir ne visur bus. Tai šita problema niekada nesibaigs. Norėčiau, kad jeigu ir pasisakys, ar žalių atstovai šitą paminėtų. O dabar, ką mes turime, turime problemą, kurią ruošiamasi spręsti deginant. Tai va, ir čia yra pas mus toks ekologas Arlandas Paplauskis. Kažkada pasakė, prieš pradedant deginimo gamyklos statybą, Fortumą, ar šiukšles siūsime į dangų. Galite internete pasižiūrėti, per du lapus jo straipsnį rasite. Štai ir vėl mes grįžtame prie to paties siuntimo į dangų. O paskui iš dangaus žinot, kur jie grįžta. Vėl mums. Ačiū, aš tiek noriu vos. Ačiū, aktyvus visuomenininkas. Ar yra dar norinčių kalbėti bendruomenių vardu? Renaldas Kulikauskas, asociacijos Klaipėdos bendruomenių asociacija. Klaipėdos bendruomenių asociacija, kaip ir čia. Dalia Žiūkienė paminėjo skambų teroristinis aktas, ar ne, teroras. Atrodo, gal ir per skambį, bet žiūrėkit, aš noriu, kad visi puikiai suprastų dydį ir mastą to dalyko, kuris vyko čia mums buvo žinomas, kad aš pusmetį sužinotas. Įsivaizduokit penktadalį Klaipėdos, ne? 20%. Tai 30 tūkstančių gyventojų, kurie kasdieną atlieka paties reikalus, taip toliau, ir nutekamaisiais vamzdžiais visas turinys išteka, reiškia, Klaipėdos vandenų vandenį. Toks kiekis, atitinkantis penktadalio Klaipėdos gyventojų visą tą nutekamųjų masę, iš Klaipėdo Grigėjo nutekinėjo jų jau privačiais vamzdžiais keliais, į dumpius ir ten apeinant valymo įrenginius, jiems žinant, jau tiesiai į mane šlavė. Ne? Plus dar jie buvo pasirašę sutartį su kaimynais Bega, su socialiniu mokslu kolegija ir jie priminėjo jų būtinės nuotekas, ar ne, iš tualetų, iš kriauklių. Ir susiduokit, na, mes čia prieš porą dienų susidūrėm su tokio keistu reiškiniu, kaip pastebėjom, kad, na, Bega nelabai draugauja su Grigėjo Klaipėdo bendrystėm, su dėmesio susipratimo įleidžiant žmonės į teritoriją, nes ten Begos punktas. Na ir pagalvojom, kad gal ir nieko keisto. Susidūkit, Bėgos žmonės ne, sužinojo, kad visų jų virš kelių šimtų darbuotojų, reiškia, išmatos, jiems nežinant, patekdavo į tuos pačius vamzdžius, per kuriuos tas Jonas Tonų Grigėjo nutekamųjų su visa chemija, važiuodavo tiesiai į marias ir jie 20 metų eidavo su savo šeimomis maudytis, ar ne, jūroje, kurią per marias jau nuteka visas tas šai, ar ne. Jų draugai atvažiuoja, mes visi tą darome ir vėlgi nieko nežinome. Tai vat, suprantat, kokio masto vat, apsišykimas įvyko Grigėjo Klaipėdoje? Trumpai galbūt apie ką galima pasiekti, ar ne? Per tuos metus, per keliasdešimt metų, mes paskaičiavom, kad pagal dabartinius įkainius, kurios šiais metais pagal pasirašytas sutartas taiko Klaipėdos vanduo mūsų savivaldybei pavaldi įstaiga, nuo pusantro iki 3 eurų už kubinį metrą reiškia valymą, bendra suma kasmet, kurią Grigėjo Klaipėda būtų turėjus sumokėti Klaipėdos vandenims, būtų apie nuo pusantro iki 3 milijonų eurų, ar ne? Tiek pinigų sutaupė akcininkai, Gintautas Pangonis, nežinau, galbūt kiti akcininkai, kasmet. Tai keliasdešimt metų, 30-60 milijonų, tai yra tie pinigai, kurie buvo neįmokėti į sąskaitas Klaipėdos vandenų, iš kurių būtų per tuos metus galbūt investicijos padarytos reikalingos visam mūsų miestui, ne? Nes mes taip pat mokam mokesčius tenai. Tai minimum tie galbūt Pangonės galėtų gražinti, ne? Prokurorai vertins galbūt kokia bauda galėtų būti iš tą nusižengimą, čia vėlgi papildomi kažkokie kiekiai. O šiai dienai jūs turbūt girdėjot, kad Pangonės, sakykim, na, turbūt viešųjų ryšių specialistų paragintas, kaip čia dabar tą mea culpa padaryti ar ne aš kaltas, nusprendė, kad apsiribos pusę milijono eurų, kuriuos pagal sutartį skyrė Klaipėdos universiteto įvairiems moksliniams tyrimams. Taip pat palyginus su ta suma, kuri buvo sutaupyta ir suma, kuri šiai dienai tik tai investuota, tai patys suprantu, tai yra keliasdešimt kartų mažesni dalykai. Ačiū Renaldai, ačiū, kad dalyvavot susitikime.
Mes turim dar vieną tarybos narį, kuris norėjo tarti keletą žodžių, Arvydą Vaitkų. Po to dar bendruomenių atstovė KIDE asociacijos pirmininkė norės keletą žodžių tarti. Labą dieną. Studijų metais 1982 metais studijuojant Kauno Politechnikos institutą, šitoj gamykloj buvo mano pirmoji praktika. Tai po praktikos dienos turbūt reikėdavo porą dienų, kad atsikvėpuotum. Man yra labai liūdna, kad praėjus beveik 40 metų mes šiandien turim tą pačią situaciją. Ir dar vienas epizodas, kuris įvyko prieš kokero 3 metus. Vadovas ir savininkas šitos kompanijos, ponas Pangonis, buvo pas mane kabinete ir kalbėjo apie galimybę iškraustyti šitą įmonę iš šitos teritorijos. Aš manau, kad tai būtų pats prasmingiausias sprendimas ir pasibaigtų nuodėjimas žmonių šitam rajone. Ačiū, Alina. Nori keletą žodžių tarti. Manau, dar yra labai svarbu paminėti ir labai norėčiau jūs visus paraginti, nepamiršti reikalauti ir griežtesnių teisės aktų įsigaliojimo kuo anksčiau. Kai kurių punktų, kurie mums yra svarbus, būtent kurie ribotų ir užkirstų kelią taršai už įmonės ribos. Ir nepamirškit, kad tai yra labai svarbu ir labai svarbu siūsti jūsų ir skundus ir reikalavimus aplinkos ministerijai ir Lietuvos Respublikos vyriausybei ir skatinti ir tiesiog jau reikalauti, kad tarša už įmonės ribos draudžiantis teisės aktai įsigaliotų ne nuo 22 metų, bet kuo anksčiau. Pripažinkit, kad vien mūsų šitie pasisakymai, jie nejaudina verslo. Verslą jaudina didžiulės baudos. Verslą jaudina kontrolė, griežtesnė kontrolė. Ačiū, Alinai. Ir kas nepasirašėte, kaip tik už tą prašymą, už tokį reikalavimą galite padėti savo parašą. Reikalavimai bus išsiųsti visoms atsakingoms institucijoms. Nori kalbėti anapus gatvės gyvenantis pilietis. Ne visai taip, aš negyvenu anapus gatvės, aš gyvenu kur kas toliau ir iki, sakykime, visai neseniai aš jokio kvapo gyvendamas ten nejaučiu. Tačiau visai neseniai tas kvapas pradėjo erzinti ir mus. Ir jeigu iki šiol galėjai kažkaip būti abejingas tam dalykui, sakyti, kad mano chatas krajų, žinot tokį posakį, tai dabar, man atrodo, jau daugiau nei pusė Klaipėdos gyventojų susiduria su ta smarvės kvapų problema. Ne tik Rigėjo, tačiau ir kitos neatsakingos įmonės iš visų pusių mus nuodija. Šiandieną prie manęs buvo prie žurnalistai iš televizijos kalbino, tiesiog aš esu paprastas pilietis, aš nepriklausau jokiai partijai. Manęs jie paklausė, ką aš galvoju apie tai, kad Grigėjo mano, kad šis mitingas yra politizuotas. Aš apsižvalgau ir aš nematau čia politikų. Kur mūsų tarybos nariai, kur mūsų savivaldybė, kur visi žmonės, kurie turėtų pirmoji eiliai rūpintis Klaipėdos gyventojais. Aš matau tik žmonės, kurie paprasti gyventojai, kuriems atsibodo kiekvieną rytą pabūsti smarvėje, užmigti smarvėje, bijoti atsidaryti langus. Kur žmonės, kurie turėtų rūpintis pirmoji eiliai, kurie gali priimti sprendimus, kurie turi priimti sprendimus, jų čia nėra. Ar tie rinkimai, jiems atrodytų, turėtų būti naudinga čia vaidentis, net jeigu jie galvoja kažkaip kitaip, jeigu jie kažką nori padaryti kitaip, tačiau, bent jau veidmainiškai pasivaidenti ir pasakyti kalbą. Čia, aš manau, čia buvo privalomas dalykas visiems Klaipėdos politikams, kuriems svarbu, kas vyksta jų mieste, tačiau jų čia nėra. Todėl
aš nežinau, žmonės, pagalvokite, kuomet ateis rinkimai, ne? Pagalvokite apie tos žmonės, už ką išties verta balsuoti, už tos, kurie kažką daro, už tos, kurie sėdi suraukę šiknas savo kabinetose ir bijo pajudinti. Pagalvokite apie tai. Ačiū labai už piliečio nuomonę, už klaipėdiečio nuomonę. Dar yra eilė aktyvistas ponas Lapinskas ir turim Seimo narę ponę Vingrienę, kuri nori mums dar tarti žodį apie padangų deginimą. Tai kviečiu, ponė Lapinskai, aktyvus kovotojas. Pagarba jums, klaipėdiečiai, atvykau iš Vilniaus ne pirmą kartą. Buvo Girulių situacija, kalbėjau taryboje ir sakiau, kad Girulių miško kirsti ir paukuoti verslo, kad ir valstybinio interesams neleisime. Atrodo, mes tikslą pasieksime Girulių atveju. Lygiai toks pats klausimas dabar yra su Baltijos jūra. Baltijos jūra yra viena visų Lietuvos žmonių, ne tik klaipėdiečių, jinai ir vilniečių, ir kauniečių, ir panevėžiečių, ir iš Rokiškio ir taip toliau. Kaip mes sprendom maudytis į Baltijos jūrą, jūra nežiūri, ar mes kažkuris esam turtingas, ar netoks turtingas, ar vaikas, ar senolis. Jinai mums vienodai, vienoda visiems tokia pati. Ir kai mes sužinom, kad ta jūra tokiais kiekiais yra teršiama, na atleiskit, tai yra žemiau plintuso, čia neįmanomi dalykai iš tikrųjų, taip būti negali. Todėl mano pareiškimas yra labai paprastas, gerbėmėjai. Galima daryti verslą, reikia daryti verslą, reikia kurti darbo vietas, bet daryti verslą gamtos sąskaita draudžiama. 21 amžiui tokių dalykų būti negali. Teisingai. Ir tikiuosi, kad išvados tikrai bus padarytos. Technologijos yra, jūs žinot, neseniai man teko lankyti Seule. Ten prekybiniam rajone, miesto centre, praeidinėjo kaip tik pro Turgaus zoną 10 km upelis. Jis buvo virtas kloaką. Bet vieną kartą Seulas susikaupė, viską išvalė ir dabar yra puikus upelis švaraus krištolinio skaidrumo vandens, kuriame plaukia žuvis, o šalia žmonės bėgioja, vaikšto ir ilsisi. Aš manau, mes galim padaryti tą patį. Viską tai galima padaryti, reikia tiesiog daryti. Ačiū Jums, stiprybės, visi kartu kovoti. Ačiū. Iš tikrųjų labai sunku stovėti čia ir šitą smarvę asmeniškai mane jau vimdo. Tikriausiai ir Jūs paskutinis pasisakymas Seimo narės, kuris specialiai atvyko iš Vilniaus. Mes žinome, kad Grigeo dumblas yra deginamas mūsų atliekų deginimo gamykloje Fortum Klaipėda. Mes viską sukvėpuojam. Tai trumpai, ponė Virginija. Laba diena, gerbiami klaipėdiečiai. Tikrai labai norėčiau padėkoti Jums visiems, kad taip gausiai susirinkote, kovodami už savo aplinką, už teisę gyventi švarioje aplinkoje ir kvėpuoti švariu oru. Tikrai čia stovint, kaip ir minėjo Ligita, na ir ganėtinai sudėtinga kvėpuoti tą rūkštimį atsikuodančių kvapų. Ir aš Jūs labai puikiai suprantu ir pirmiausia noriu padėkoti Klaipėdos aktyvistėms, kurios iš tiesų, na tikrai, kaip ir sako, ėjo, sekė, surado tuos paslėptus vamzdžius, kuriais, na, tikrai nusikalstamai šitą įmonę, na, nuleido į marias, į vandens telkinį, taršias atliekas ir pelnėsi, tikrai pelnėsi žmonių sveikatos, aplinkos ir visų kitų verslų, kurie tikrai aplinkai draugiškai dirba sąskaitą, to būti negali, ypatingai dabar einant tikrai ambicingo Europos žaliojo kurso žiedinės ekonomikos keliu, kuomet ekologija turi būti ekonomikos varomoji jėga, to negalima toleruoti. Ir dabar mes turime kaip tik tai informaciją apie tai, kad po gaisro Alytuje, po padangų gaisro Alytuje jau kaip ir baigiamas ikiteisminis tyrimas ir paskelbti įtariamieji ir žala gamtai. Manau, kad ir šitas nusikaltimas iš tikrųjų pasieks savo teisingumą, nes už taršą aplinkai tikrai turėtų būti, na, deramai atlyginama, kaip sakant, ir deramai nubaudžiama. To negalima leisti, to negalima toleruoti ir turim tikrai atverti kelius aplinkai draugiškiams verslams ir kad gyventojai gyventų tikrai švarioje aplinkoje. O kalbant apie atliekų deginimą, tai aš pati dirbu aplinkos apsaugos komitete ir nuo pat kadencijos pradžios kaip tik tai kovojau prieš atliekų deginimą, kas išties, na, šiandieną yra ir ne tik tai gyventojams sukelia taršą klaipėdiečiams, taip pat ir kauniečiams,
piliečiams dabar, kai atsidaro naujos atliekų deginimo jėgainės, kurios iš tikrųjų pertekliniais pajėgumais dabar dirba tiek, kad atliekų tikrai nebus. O mes turime skatinti kaip tik perdirbimą, atliekų tausojant resursus, tausojant mūsų aplinką. Na, o deginant visas atliekas, na tikrai mes einame žingsniu atgal, buvo labiau, kad ir pačios bendruomenės dėl to, kaip matome, kenčia. Tai labai džiaugiuosi, kad pagaliau Seimas pritarė mano parengtai pataisai dėl to, kad uždrausti importuoti deginimus skirtas atliekas, nes jų neužtektų. Beje, tam, kad apsaugotume tikrai mūsų didmiesčių sveikatą, mūsų didmiesčių aplinką ir toliau aš kovosiu, kad būtų apriboti deginimų atliekų kiekiai, kas skinasi kelią dar vieną mano pataisą ir aš manau, kad tikrai tą pavyks, mes su kolegomis šitą pataisą priimsime. Taigi, tikrai jūs labai palaikau, išklausau, girdėjome apie teisės aktų, kurie turėtų įsigalioti galbūt anksčiau taršą mažinantis, tikrai išgirdome, tikrai dirbsim tą kryptim, kad būtų tikrai na, jums visiems gyventi gerą būtent švarioje aplinkoje. Taigi, su gražia švente. Čia ir žuolimis, noriu pasveikinti žuolimis. Iš tiesų mes pamiršom, kad šiandien turim gražią šventę, tai yra žolinės, tikrai sveikinam visus. Deja, negalime džiaugtis, nes turim stovėti šitoje smarvėje. Aš noriu padėkoti visiems, kad atėjote šiandien palinkėti gražaus savaitgalio ir būkime vieningi, nes matot, jeigu mes patys savęs neapginsim, niekas kitas už tai to už mus nepadarys. Ačiū tikrai, mėly klaipėdiečiai, ir tai bus ne pirma ir ne paskutinė mūsų akcija. Mes dar turime taip pat problemą su Mestilos įmonė, kur yra pietiniai miesto dalykai. Tai sekantį žygis, bet būtinas jūsų aktyvus palaikymas, kad mes atidarytumėm duris, bus tikriausiai šitą įmonę. Ačiū labai, gražių žolinių visiems, gražaus savaitgalio.